Lietuvos nepriklausomybės atkūrimas Ukmergėje jau 15 metų paminimas būgnų ir perkusijų gaudesiu. Kovo 11-osios minėjimo metu centrinė aikštė marširuoja perkusininkai, vyksta tarptautinio perkusinės muzikos festivalio svečių koncertai. Pirmasis perkusinės muzikos festivalis Ukmergėje įvyko 2005 metais. Jame dalyvavo atlikėjai ir kompozitoriai iš Jungtinių Amerikos valstijų, Baltarusijos, Latvijos ir Lietuvos. Perkusinė muzika puikiai papildo chorai, solistai bei styginiai instrumentai. Festivalio koncertai vyksta ne tik Ukmergėje. Graži tradicija tapo draugų koncertai Taujėnų dvare. Mušamų instrumentų skambesio klausėsi ir Deltuvos bei Jonavos žiūrovai. Festivalio metu rengiami džiazo, roko, folk ir klasikinės muzikos koncertai. Žiūrovai turi puikią galimybę išgirsti įvairių instrumentų skambesio. Festivalio koncertuose grojo žymiausi perkusininkai iš Europos šalių, Jungtinių Amerikos valstijų, Brazilijos, Meksikos, Japonijos, Taivano, Pietų Korėjos, Gvinėjos. Didžiausiomis žiūrovų ovacijomis sutinkamos pasaulinės kūrinių premjeros, tapusios neatsiejama festivalio dalimi. Per 15 festivalio metų surengti 59 koncertai, vyko 49 meistriškumo kursai, dalyvavo virš 850 atlikėjų. Tikrai labai džiaugiuosi ir dėkoju organizatoriams, rėmėjams, globėjams, kad mes kartu skelbiam ne tik Lietuvai, bet ir visam pasauliui, kad Ukmergė yra perkusijos sostinė.